visą laiką kažkaip tai darbę stengiausi atiduoti visą save, kad ir kur bebūčiau, ne vien tik kad čia atiduoti taip pat visą save, kiek tai galimybės leidžia. Išmokti, tobulėti, daryti kitokį darbą, kitokį pobūdžio darbą, visą laiką yra gera pradžia, nesvarbu kur bebūtum, gera pradžia yra, kaip sako, pusė darbo. Vardas Dainius Lapinskas ir aš dirbu Netmark žvejybiniuose tinkluose, kurie yra už manęs. Prieš 10 metų aš Tauragėje darbo galbūt nebūčiau ieškojęs, nes sunki buvo padėtis. Prieš 10 metų dar mes buvom suvaržyti praeities sovietmečio mąstymo. Pradėjo judėti pradžiai žmonės ir Lietuva neteko apie milijono jaunų žmonių, kurie išvyko į turtingesnę, geresnę rinką. Lietuvos laisvos rinkos institutas tikrai kalba apie tai, ką reikėjo jau seniai, prieš 10-15 metų Lietuvai keisti. When we started this project, we were looking for the product which would help municipalities to do better policies for their community. The Municipal Performance Index ranks municipalities by the conditions they create for people to live, to work, to invest. So we developed the index to provide a roadmap for local governments to formulate and pursue policies that allow people to lead dignified lives, pursue work and to create prosperity where they live instead of looking for better lives somewhere else. Municipalities still own a lot of land and property that lies there vacant. Selling those unused assets to companies like Netmark allows them to promote investment and to offer jobs for people like Dainius. Šiuo metu esame naujai įstatytame pastate, kurį pastatėm ant naujai įsigytos žemės iš savivaldybės valdomos įmonės. Tai mums leido išplėsti gamybinius pajėgumus 30%, nes galėjom iškelt pastą į šitą pastatą naujus įrengimus, tai įdarbindami papildomai žmonių, tuo būdu mokėdami papildomai mokesčių, tuo būdu atnešdami naudą valstybei, savivaldybei, žmonėms. So Dainius, he knows English, he's very good at his job, and he could go to actually any country in Europe. He went to United Kingdom, and lots of Lithuanians are actually doing this. But when he has an opportunity to work near his family, near his parents or grandparents, where his children can go to Lithuanian school, it is a great opportunity to him for earn a decent wage near his home. Mes kažkaip tai buvom nusprendę grįžti į Tauragę, atgal ten, kur gyvenom, kai grįžom iš Jungtinės karalystės ir žiūrėjome, kad būtų viskas toj pačioje vietoje, kur mes, pavyzdžiui, norėtumėm gyventi. Nes tai buvom nusprendę, o kai grįžom čia, sakykime, nusipirkom gyvenamą į vietą, automatiškai tada žiūrėjomės kažkokį taip darbą dirbti. Darbas yra toks, ką mes darome čia, mezgam tinklus. Mūsų ir vadinasi cekas audimas, nes iš, sakykime, siūlų pareina plonesni siūlai, o mes juos, sakykime, jau perdirbam į didesnius tinklus. Patį procesą yra sunku apibūdinti, nes tai geriausiai iš tikrųjų yra pamatyti. Competition for municipalities acts like a sibling rivalry. Those municipalities that can outcompete for foreign direct investment and of course for investment coming from other municipalities. That allows them to create jobs and that allows the wage growth in the municipality itself. So local solutions to local governments, they are very important because they are tailor-made ones. You can advocate the best possible solution that fits the needs the most.
Aš turbūt esu dabar laimingiausias žmogus, kuris turi gražią šeimą. Žmona Lina, 6 metų sūnus Gabrielius, kuriam ką tik suėjo 6. Turiu mergaitę Emą, kuri yra 1 metų, taipogi. Tik laisvas žmogus gali dirbti iš širdies ir kurti. Tauragėje gyvena darbštus, inovatyvus, kūrybingi žmonės ir aš tikiu gražia Tauragės ir Lietuvos ateitim. Ir mes puikiai suvokiam, suprantam, kad mes neišgelbėsim pasaulio, bet jeigu Tauragės rajono savivaldybė, būdama maža savivaldybė iš nedidelės Lietuvos, gali tą padaryti, tai gali padaryti visas pasaulis. Pagal darbą, kaip mūsų mieste, tai aš tikrai džiaugiuosi. Šiuo momentu man pats gražiausias ir kurio aš nekeičiau į kitą miestą tikrai.